Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Šiandien laidoje kalbėsime apie Seimui teikiamas lobizmo įstatymo pataisas, aptarsime prezidento ir ekonomikos bei užsienio ministrų susitikimą, bei šalies ekonomikos temą, bendrausime su pirmuoju vyriausybės vicekancleriu Luku Savicku. Laidą pradedame nuo rinkimų sąrašų naujienų, Viktoras Pranckietis keliauja į parlamentą su liberalų sąjūdžiu, apie tai pokalbį studijoje su šios partijos pirmininke Viktorija Čmilytė Nilsen. Ponė Viktorija, gerą dieną. Labą dieną. Kada, kaip ir kodėl nusprendėte, kad verta Viktorą Pranckietį vilioti į savo gretas? Nepavadinčiau to viliojimu. Su Seimo pirmininku, na, taip jau susiklostė, kad nuo praėjusio rudens bendravome dažniau nei kito ir nuolatos susitikdami, kaip žinia, Seimo pirmininkas derindavo įvairias kandidatūras, paskirimus su visų politinių frakcijų pirmininkais ir atstovais. Ir, na, iš tiesų, vieno iš tokių susitikimo metu ir iškilo tokia mintis, kad galbūt jisai svarstytų kandidatuoti su liberalų sąjūdžiu šiuose rinkimuose ir jis priėmė tokį sprendimą. Praėjusį rudenį, kodėl ir kokiu reikalu padažnėjo tas bendravimas? Na, buvo ta jau nuskambėjusi plačiai istorija, kai valstiečių lyderis siūlė man mūsų frakcijai teisingiau prisidėti prie Seimo pirmininko, neįtikusio Seimo pirmininko nuėmimo iš jo posto. Tikrai, na, daug kartų esu tą komentavusi, pasakiau, kad toks metodas ir toks būdas mums netinka ir tame mes nedalyvausime ir po to matyti ir padažnėjo tas bendravimas su Seimo pirmininku. Kokiomis temomis tas bendravimas vykdavo? Tai neformalus bendravimas ar kaip tai atrodė? Ne, aš tą jau komentavau, kad mes kalbėjomės, na, tuose oficialiuose susitikimuose, kurie buvo su įvairių frakcijų seniūnai, su atstovais politinių partijų, tai natūralus darbinis bendravimas Seime. Tačiau jums vieniem padažnėjo ar ir kitų frakcijų atstovam? Ne, nežinau, šito negaliu komentuoti. Kokios Seimo pirmininko savybės jums labiausiai pradėjo imponuoti ir imponuoja iki dabar? Na, Seimo pirmininkas įrodė, kad savo visu elgesiu, savo laikyseną, kad turi drąsos pasipriešinti diktatui. Manau, kad jis tapo tam tikru, na, ir simboliu pasipriešinimo valstiečių buldozeriui, kurį pats tikrai patyrė ne iš nuogirdo savo kailiu. Ir tas, žinoma, imponuoja. Imponuoja ir tai, kad jis drąsiai reikšdavo savo nuomonę įvairiais klausimais, būdamas Seimo pirmininkas prisidėjo prie liberalų sąjūdžio frakcijos iniciatyvų, svarbių iniciatyvų, tokių kaip pirmalaikiai rinkimai, kai praėjusią vasarą mes atkreipėme dėmesį su kolega Eugenijum Gentvilu į tai, kad, na, vyriausybės formavimas ir, na, visa eiga yra įdinga ir tikėtina, kad situacija bus labai nestabili ir siūlėme pirmalaikius rinkimus, būtent Seimo pirmininkas prie mūsų frakcijos prisidėjo savo parašu, palaikė ir kitas svarbias mūsų iniciatyvas, tai kaip ir natūralu, kad tas bendravimas vyko. Apart buvimo simboliu per ketverius metus, žvelgiant į visą laikotarpį, kokius Seimo pirmininko darbus įvardintumėte ir kaip juos vertintumėte? Na, Seimo pirmininko darbas yra būti moderatorium kažkuria prasme, būti užtikrinti, kad Seimo darbas vyktų sklandžiai. Ir, na, tokia, aš matau, tokią funkciją, reprezentacinę funkciją be abejo, ir manau, kad Seimo pirmininkas ją vykdė, ypatingai, aišku, mano galva išsiskyrė, sakykim, pastarieji metai, kai vienai par kitaip teko jam patirti didžiulį spaudimą iš valdančiosios frakcijos, spaudimą nukreiptą į jį kaip į asmenį ir tikrai ne kiekvienas būtų jį atlaikęs. Kaip pasikeitė Seimo pirmininko darbas ir galbūt asmenybė, lyginant pirmuosius trejus kadencijos metus iš to, ką jūs matėte, ir dabar pastaruosius metus, kai jis yra toksai, na, Seimo pirmininkas nei pozicijos, nei opozicijos? Na taip, ta padėtis, tokia situacija yra gana neįprasta, kai Seimo pirmininkas nėra pozicijos Seimo pirmininkas, bet aš manau, kad jis įrodė, kad gali būti ir šitaip, ir visiškai, na,
iš esmės netrukdo darbui, netrukdo priimti pasvertus, objektyvius sprendimus ir darbas valdyboje vyksta pakankamai sklandžiai Seimo valdyboje, nepaisant to, ką sako valstiečių lyderiai. Aš manau, kad na, tam tikras balansas ar galbūt kažkoks tai atoveiksmis tam buldozeriukui, kurį užkuria laikas nuo laiko valdantieji Seime yra ir tas yra gerai. Eugenijus Gentvilas yra sakęs, kad Pranckietis klaidingai įsivaizduoja, kad jį remia opoziciją tada, kai vyko jo galimo nušalinimo procesas. Kodėl anksčiau nerėmėt viešai Seimo pirmininko? Na, tai nerėmimo klausimas. Taip, tada, kai Seimo pirmininko nušalinimo klausimas vyko, opozicija nenorėjo dalyvauti tame, nes matote, tai buvo valdančiųjų rankomis sukurta problema, kaip ir šiandieną, kai premjeras sako, kad valdyboje turime nenormalią situaciją, kad kaip čia taip, kad dauguma nepriklauso pozicijai, tai vėlgi aš pabrėšiu, kad tai yra na, ne mūsų problema, tai yra pozicijos problema, jei jų žmonės, tarkim, na, nusivilė jais ar pasitraukė. Tai šitoje vietoje aš manau, kad mūsų rankomis spręsti jų problemo visiškai nėra jokio pagrindo. Kaip bus nuo šios akimirkos ar opozicija, bent jau jūs remsite Seimo pirmininką, kokią nors formą? Ką reiškia remsime Seimo pirmininką? Mes ką tik turėjome balsavimą, manau, kad svarbiose balsavimuose kiekvienas balsas yra svarbus ir ką tik turėjome balsavimą dėl prezidento veto. Labai džiaugiuosi, kad šioje vietoje opozicija surėmė pečius ir visi kartu užtikrinome, kad labai žalingas įstatymo pakeitimas neišvystų dienos šviesos, kad prezidento veto būtų priimtas. Tai tokios, manau, dėl tokių iniciatyvų tikrai vieni kitus palaikysime ir dirbsime kartu, tas yra labai svarbu. Kalbant apie dalykus, dėl kurių dirbsite kartu, Seimo pirmininkas minėjo, jog sutarėte dėl programinių nuostatų, kokios buvo tos programinės nuostatos, kurių įtraukimo prašė galbūt reikalavo Viktoras Pranckietis. Ne, Viktoras Pranckietis nereikalavo jokių sutiko su viskuo, kas buvo jūsų programai. Mes prieš kurį laiką jau parodėme jam savo projektą, programos juodraštį ir jis labai, na, tikrai įdėmiai nuodugniai su juo susipažino. Jam mūsų nuostatos tiko ir tai, na, be šito žinoma, mes šiandieną apie tai ir nekalbėtume. Tai tas ir yra svarbiausia, kad dėl idėjų, dėl vertybių, dėl to, su kuo mes einame į šios rinkimus, esminių prieštaravimų nėra. Kokios nuostatos labiausiai patiko Viktorui Pranckiečiui iš jūsų programos? Žinot, patiko. Na, reikėtų būtent paties Seimo. Kokios buvo jam lemiamos, priimant apsisprendimą? Vis tiek kalbėjot apie vertybės, galbūt bandėt pažinti savo būsimą kandidatą. Tai kur buvo tie taškai, momentai, dėl kurių jūs iš esmės sutarėt ir kurie jūs dabar verčia eiti kartu į Seimo rinkimus? Leidžia eiti kartu jumis Seimo rinkimus? Taip, na. Liberalų sąjūdžiai šiuose rinkimuose ypatingai yra svarbios kelios nuostatos. Tai visų pirma, mes esame už žmogų, kuris kuria, kuris dirba, kuris yra savarankiškas ir kuriuo valdžia pasitiki, o nedovanoja prieš rinkiminės dovanėlės. Tai, sakykime, tas principas ar galbūt tas prioritetas, kuris yra mūsų labai aukštai iškeltas, Seimo pirmininkui, kaip ir kitiems mūsų kandidatams, kurie eina su mumis, yra ir priimtinas, ir labai svarbus. Mums taip pat labai svarbi yra ir sveikatos apsauga, ir žinoma švietimas, kuris turi ugdyti laisvai ir pasirinkimams pasirengusi žmogų, kaip ir žmogaus teisės. Visos šitos temos buvo aptartos ir nekartą ir pakankamai nuodugniai ir tikrai, pabrėžiu, jokių reikalavimų ar savo sąlygų mes neišgirdome. Kalbant apie sąrašo numerį, buvo kokių nors reikalavimų, yra kokių nors prognozių, kur gali atsidurti Seimo pirmininkas? Tikrai ne. Liberalų sąjūdis turi, drąsiai, sakau, patį demokratiškiausią reitingavimo būdą. Mūsų rinkiminį sąrašą reitinguoja visi partijos nariai elektroniniu balsavimu. Kiekvienas partijos narys turės po 30 taškų ir galės juos padalinti savo favoritams. Jokių reikalavimų dėl vietos sąraše
nebuvo ir negalėjo būti, nes kiekvienas partijos narys, ar tai būtų partijos pirmininkas, ar koks nors nusipelnęs politikas, turi lygiai tą patį skaičių balsų. Ir niekas galutinio sąrašo nekoreguos, nei kelinės jokių, na, sakykime, kandidatų kažkur tai ir niekaip jo nekeis. Tai yra, man atrodo, labai svarbu, kad mes turime demokratišką reitingavimo tvarką ir tie kandidatai, kurie kandidatuoja su mumis, jie tą žino. Grįžtant dar šiek tiek prie vertybinių ir programinių nuostatų, tie dalykai, dėl kurių sutarėte, ar jie Viktorui Pranckiečiui svarbus šiuo metu, ar buvo svarbus visą gyvenimą, kaip jūs galvojate? Aš manau, kad neturiu pagrindo manyti, kad tie dalykai nebuvo jiems svarbus iki to. Ir jei jūs klausiate apie tai, ar keičiasi žmonių pažiūros, politinės pažiūros, nematau nieko keisto, kad pažiūros taip pat truputį keičiasi politinės karjeros eigoje. Na, kaip jūs tikitės, ar tai jau paskutinis Pranckiečio politinių nuostatų pasikeitimas? Tikrai negaliu atsakyti į šį klausimą. Aš manau, kad ar turi tai minty? Jo pasirinkimas yra tvirtas, jis yra apmastytas ir manau, kad tikrai jo nuoširdumu ir nuoširdžiu noru dirbti drauge su liberalų sąjūdžiu, aš tikiu. Pacituosiu Seimo pirmininką ir jo praeities mintis, mažuma turi paklausti daugumą. Yra jis išsakęs tokią vertybinę nuostatą, galbūt žinote, ar Seimo pirmininkas jau mano kitaip? Mes šią nuostatą labai kritikavome, matyt, buvome vieni iš tų, kurie labiausiai ją kritikavo, tai vėlgi visokių pasisakymų įvairių politikų yra ir manau, kad ten, kur pokyčiai yra ir į gerą, tą reikia vertinti. Tai Seimo pirmininkas jau išsižadėjo šitų savo žodžių. Čia jūs turėtumėt jo paklausti. Na, ar jūs jo to klausėte, ne, kai kalbėjotės dėl kandidatavimo? Tos konkrečios frazės, apie tą konkrečią frazę mes nekalbėjome, bet mūsų požiūris į tą frazę yra žinomas ir nekarta viešai išreikštas. Taip, bet jeigu vėliau sužinosit, kad Seimo pirmininkas nepakeitė nuomonės, kas tada? Aš manau, kad aš, tiesą pasakius, nebejoju jo požiūriu į demokratijos svarbą ir suvokimų demokratijos. Man rodos, kad jis tą perėjęs visą tą mėsmalę, kurioje buvo per pastaruosius metus, jis įrodė, kad šitoje vietoje jo vertybės ir suvokimas laisvės yra visiškai adekvatus. Kvietimas kartu dalyvauti rinkimuose Viktorui Pranckiečiui, ar jis buvo teikiamas jam, na, iš partijos vidaus perspektyvų konsensuso būdu, ar visi tam pritarė, ar buvo oponuojančių šiai kandidatūrai? Matot, liberalų sąjūdyje mes nesame statutinė partija, mes esame liberalų partija ir praktiškai visi mūsų sprendimai, jie sulaukia gyvos diskusijos ir būna ir nuomonė išsiskirimo, tai yra visiškai normalu, bet šiuo atveju manau, kad ypatingų kažkokių prieštaravimų nebus, jo labiau, kad mes viską neužilgo sužinosime. Tai, kaip partiečiai vertina šią kandidatūrą, mes sužinosime per reitingavimą, kuris vyks jau šios savaitės pabaigoje. Tai Viktoras Pranckietis be jokių garantijų eina? Jei jūs klausėte apie vietą sąraše, tai, kaip minėjau, dar kartą patvirtinu taip. Jokių garantijų mes savo kandidatams neteikėme, jie jungiasi prie mūsų komandos, nes tiki mūsų sėkme. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį. Ačiū. Laidą Nauja diena mes netrukus pratęsime ir kalbėsimės jau apie Seime teikiamas lobizmo įstatymo pataisas. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.